Tai žodžiu, dabar Trakuose, tada 107 kelias iki Vievio, iš Vievio 108, tada į kairę sukti į 116, link Širvintų, pasieksim Širvintas ir tada čia į dešinę dar pavažiuosim 10 kilų, 20 ir būsim Dubingiuose. Toks šiandienos planas, 85 km. Jei nebus didelio vėjo, bus tikrai smagu. Žmonėm atrodo, kad mes lauktume traukinio. Bet čia mums ten reikia. Mes ir šiaip susipavim pakovo traukinuką. Didesnė problema yra ta, kad mes jau su Roku 20 km važiuojam ir vis nerandam degalinės. Nes jau nuo ryto mūsų vanduo pasibaigęs. Aš 2 litrus turėjau, Rokas tik tais vieną gertuvę. Ir dabar važiuojam 6% nuokalnę. Kas iš ties yra fucking awesome. Lėkis koloj spraitą. Šaltutėlis. Gyvulys. Už 13 km pasieksim Maišiagalą. Ir stosim pavalgyti. Jau bus pietus ir tuo pačiu pasikrausiu laptopą. Tai atvykom į Maišiagalą, pagaliau gavom maisto. Tik dėja gaila, kad tik cepelinai, tikrai toksai nelabai dviratinio maistos, bet ką darys? A ne? Geriau negu nieko. Geriau negu nieko. Jo, ir dabar rendinam video, kurį turėjau vakar įkelt, bet tiesiog kompiuteris įsikrovė ir nebespėjo. Tai dabar užsikrausim, įkelsim video iš pirmosios dienos ir judėsim toliau. Jau įveikėm iš 40 km. Mūsų dviračių tenais už durų kažkur, visai nieko vieto. Tai dar liko 45 iki mūsų ežiriukų. Nice! Thank you.
testuosim saulės panelės. Turėtų laikytis, bent teoriškai. Tai dabar testuoju savo saulės panelės. Jos krauna mano akumuliatorių, kuris yra tik tais 2 amper valandžių, bet aš dar dasipirksiu, ir ten 12 voltų. Ir nuo 12 voltų su įtampos pakelėjų krausiu savo laptopą ir drono baterijas. Tai toks kaip ir planas. Čionais karabinais pritvirtinta prie gumos ir ant bagažinės, ir kad čionais man nesimaskatuotų jos nuo vėjo, tai tiesiog gumom ir karabinais prie dviračio rėmo iš abiejų pusių padaryta sistema, ir mano dviratis labai greitai tapo transformeriu. Ir manau, šitą sistemą pasiteisins, nes ryte krauti ir vakare krauti. Ačiū už ledus. Nelabai yra galimybių daug, nes tiek ryte, tiek vakare ne visą laiką būna saulė, arba jau būna, dar būna pavėsis, nešviesų. Tai tiesiog neužtenka įtampos užkraukti savo akumuliatorių. Bet su šita sistema tu vis tiek važiuoji visokiom teritorijom, vietovėm, ir ta saulė būna, nebūna, ir su laiku užsikrauna. Tai kiek mes viskas pasiteisins. Dviratukais ieškom, kur arčiau ežeriuko pernakot, bet niekaip niekur nerandam. Ar būtų galima prie jūsų lieptelio šiai naktelį apsistot su palapinė? Dviem palapinėm. Kada jūs norite? Tai jau dabar mes pasiruošim. Mes 7 ryto maždaug išvažiuotume. Nors mačiau, dar ten yra toliau keli lieptelį. Tai nežinau. Galim ir ten pažiūrėti. Kaip norit, pažiūrėkit, ar jums patiks, nueikit ir pažiūrėkit. Gerai, aš tada draugą pasikviesim, nes mes čia dviese nuo trapų važiavom. Perfect spotas. Žiūrėk, yra laužavėti. Blamba, seniai duotum pitaką, tai tau duotų ir malko arba anglių. Aš turiu pitaką. Nice. Tobulo vieta. Ir valtelė yra. Tai kadangi mes ten pradžiai ieškojom prie pačių Dubingių, bet nu niekur nėra. Arba statų šlaitai, arba viskas apžėlė, tai tiesiog grįžinėjom keliu ir ieškojom, kur galim, ir čionais radom vyrukas. Vyras stovėjo ir čia kaip supratom jo žemės ir paklausim, ar galim. Tai atrodo, čia mėgos. Jeigu leis, tai čia perfect. Tai diena kaip ir atėjo į pabaigą, baigiam pakuotis, čia biškiai įsidraskiam daiktų, pavalgiam. Joviša vis bando mano senąją palapinę pastatyti, bet jam ne kažkaip sekasi. Ten karvė mūkė. Ir aš einu statytis palapinę.